Labas vakaras, čia Lietuvos sprendimas, ar patogiai įsitaisėte ant savo sofų? Mes tai tikrai. Svarbus sekmadienis šiandien, nes Lietuva renka naują Seimą ir dalis rezultatų yra aiškus, jūs juos matote savo ekranuose jau dabar. Akivaizdu, kad bus geras vakaras, kuriam tikrai, kaip mes žadėjome, reikės popkornų. Čia bus geriau nei filmas, tiesą sakant. Bus detektyvas tiems, kurie ieškos kaltų, kai nesurinks tiek, kiek tikėjosi. Na ir nebejotinai bus drama, jeigu politikas liks už brūkšnio. Ir trileris tiems politikams, kurie balansuos ties patekimo riba. Ir romantinė komedija, planuojantiems naują valdančią koaliciją. Taigi ką, pradedam, ar ne, jau tikrai galime pasidžiaugti tuo, kad šie rinkimai buvo aktyviausi per 20 metų, atėjo prie balsadėžių daugiau nei 52% balsavimo teisę turinčių žiūrovų. Ir nors balsai dar kol kas yra skaičiuojami ir tik preliminarūs rezultatai, nes jie plaukia iš mažųjų apylinkių, mes kažkokias tendencijas galime užčiuopti. Kita vertus, viskas pasikeis, kai balsai pradės plaukti iš didžiųjų apylinkių, iš tokių apylinkių kaip Gedimino apylinkė, Vilniuje, kur yra ir mūsų kolega Lukas Paškevičius. Labas vakaras, Lukai, keliamės pas tave. Ir pirmas klausimas, ar pradėjus skaičiuoti balsus, kažkas nustebino? Labas vakaras, kolegos. Visai netrukus galėsite ir pažvelgti į tai, kaip atrodo dabar rinkimų rezultatai. Galėsime kartu tą pačią akimirką matyti, ar mus stebina šie rezultatai, ar jie yra visai kitokie, nei jūs juos matote savo ekranuose. Na ir čia galima pajokauti, kad medikai sako, po 22 valandos yra tas produktyviausias laikas, kada reikia eiti ilsėtis, miegoti, bet šiandien ne ta naktis, kaip ir sakėt kolegos, šiandien reikia pasimti popkornus, drama laukia ir romantikos tikrai.